Sveiki, mano vardas Justas, aš esu iš Remax nekilnojamo turto kompanijos ir kviečiu jūs apžiūrėti šį neįtikėtinai gerą kotedžą. Eime! Erdvus 106 kvadratinių metrų ploto kotedžas yra 2 aukštų. Pats kotedžas yra 2011 metų statybos. Pastatytas iš blokelių ir papildomai apšildintas putų polistirolo sluoksniu. Pirmame aukšte yra erdvi svetainė sujungta su virtuve ir tiesioginis išėjimas į kiemą. Parduodama su visais baldais, televizoriais ir buitinė technika. Visas pirmas aukštas šildomas grindimis. Antrame aukšte mėgamieji ir vaikų arba darbo kambariai. Taip pat antrame aukšte yra didelis vonios kambarys ir įrengta erdvi drabužinė. Būstas stovi labai geroje vietoje. Puikus susisiekimas su visais miesto rajonais. Rami ir apgyvendinta kaiminystė. Kotedžas stovi ant beveik 3 arų žemės sklypo. Teritorija visiškai aptverta ir sutvarkyta. Į kiemą pateksite pro automatinius vartus, o prie pastato įrengta stoginė jūsų automobiliui. Šis būstas idealiai tinka tiems, kas nori sutaupyti 3 metus statybų, įrengimo vargų ir ginčų tiek su savimi, tiek su paslaugų tiekėjais. Galų gale sutaupysite ir pinigų. Norit pamatyti patys? Paskambinkit, susitikime čia.